Ačiū žmonėms, kurie palaikė. Ačiū teismui, teisingumui. Aš iš tikrųjų esu laimingas, kad vis dėlto kaip Lietuvos patriotas ir iš tikrųjų Lietuvos policijos patriotas įsitikinau, kad vis dėlto teisingumas Lietuvoje. Kaip bus su jūsų karjera? Ar policija, kaip su policija, galiu santykiai tokie mūsų? Nes jūs kaip pradėstų jūs viešo, kaip žinoma, kad jūs viešo. Tiesa pasakęs, kad gyvensim ir matysim. 5 metų. 5 metų. 10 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 metų.